Sveiki! Šiandien yra labai graži diena, todėl nusprendžiau šį video kurti lauke. Tikiuosi vėjas ir paukščiai ne per daug garsiai skamba. Šiandien jums papasakosiu apie 8 itin retus ir baisius psichinius sutrikimus, apie kuriuos gal ne visus esate girdėję. Tačiau jie tikrai egzistuoja ir žmonės nuo jų kenčiantis gyvena visiškai kitokius paprastam žmogui neįsivaizduojamus gyvenimus. Taigi 8 vietoje būtų Alisos stebuklų šalyje sindromas. Šio sutrikimo metu žmogus patiria iškreiptą realybę. Pasaulis atrodo tarsi netikras ir jis yra dar vadinamas TOD sindromu. Žmogaus prisilietimo ir klausos pokyčiai pakinta, jis gali girdėti garsesnius ar tylesnius garsus, nei jie yra iš tikrųjų, mato objektus, kurie yra didesni ir mažesni nei realybėje. Į tai įeina ir pačio žmogaus kūno dalis. Yra netgi prarandamas greičio ar laiko suvokimas. Jie gali tapti greitesni ir lėtesni. Kaip pavyzdį galime būtų paimti, sakykime, aš žiūriu televizorių ir staiga žmogus ekrane tarsi pradeda tolti ir jo galva pasidaro tokia maža. Ir kažkur skaičiau internete, kad vienas vaikinas pasakojo, kaip jis irgi žiūrėdamas televizorių staiga atsistojo ir jo kojos tarsi susiliejo su kilimu. Tai kažkaip tai baisiai labai man nuskambėjo. Laimė šis sindromas yra labai retas ir daugeliu atveju tai paveikia jaunus žmonės, kurie turi kažkokį tai smegenų naviką arba piktnaudžiavimo narkotinėmis medžiagomis istoriją. Taigi, tikrai nereikia to piktnaudžiauti. 7 vietoje tai galbūt skambės kažkiek absurdiškai, tačiau šis kitas sutrikimas vadinasi svetimos rankos sindromu. Laimė šitas sutrikimas yra labai retas, bet tie, kas jį išgyvena, patiria visišką rankos ar kitos galūnės kontrolės praradimą. Nekontroliuojama galūnė atrodo turi savo mąstymą ir nepriklauso nuo žmogaus valios. Tarsi kažkas kitas ją kontroliuotų. Nuo jos kenčiantis žmonės pranešė, kad svetima galūnė bando smogti savo, netgi pasmaugti save ir kitus, nuplėšti drabužius, atsakstyti kitą ranką susektas sagas ar subraižyti iki kraujo. O gal tiesiog spontaniškai plūduriuoti. Svetimos rankos sindromą gali sukelti įvairūs veiksniai. Kai kuriems žmonėms tai išsivysto po insulto, traumos ar smegenų naviko vėlgi. Kartais tai yra susijęs su vėžiu, neurodegeneracinėmis ligomis ir smegenų aneurizmais. Taip pat šis sindromas yra susijęs su smegenų operacijomis, kurios metu atskiriami 2 smegenų pusrutuliai. Deja, nėra jokių vaistų nuo svetimos rankos sindromus, o tie, kuriuos jis paveikia, dažnai turi laikyti tą ranką su kita tinkamai veikiančia ranka, norint nuslopinti nekontroliuojamus judesius. 6 vietoje yra man asmeniškai labai kraupus toks sindromas, vadinasi, teisingai pasakyti, apotemnofilija. Apotemnofilija. Ar įsivaizduojate, jog norėtumėt, kad jums kažkas tai nupjautų ranką, koją ar ten kokią kitą sveiką kūno dalį? O aš tikrai ne. Taigi šiam sutrikimui kaip tik ir būdingas tas stiprus noras amputuoti sveiką galūnę. Jis taip pat žinomas kaip kūno vientisumo sutrikimas ir amputacijos tapatybės sutrikimas. Ir taipogi priskiriamas prie neurologinio sutrikimo. Nors apie šią keistai bauginančią psichinę ligą žinome nedaug, manoma, kad ji yra susijusi su dešinės smegenų parietalinės skilties pažeidimu. Kadangi didžioji dauguma chirurgų, žinoma, neoperuoja sveikų, neamputuoja sveikų galūnių, žmonės kenčiantis nuo šio sindromo dažnai turi taip patys pasidaryti, kas yra gan pavojinga. Tų, kuriems chirurgai pašalino galūnę, dauguma, kaip pranešama, yra patenkinti savo sprendimu. Buvo keletas atvejų, kai asmenys tiek žaloja savo galūnes, meluodami, kad tai buvo nelaimingas atsitikimas, kad nuslėpti šį sutrikimą, kad galų gale amputacija buvo neišvengiama. 5 vietoje Capgras iliuzija. Tikriausiai retas, kuris iš mūsų yra bent pagalvojęs, kad ar abejojęs, kad ten mano vyras, vaikai ir žmona yra netikri. Capgras iliuzijos sutrikimo metu žmogus mano ir tiki, kad aplinkinius žmonės pakeitė apsišaukėliai, duplikantai, imposteriai. Tai yra vienas iš įdomiausių egzistuojančių nerimo sutrikimų.
Žmonės kenčiantis nuo šio sutrikimo mano, kad šie apsišaukėliai paprastai planuoja jam pakenkti. Vienu atveju 74 metų moteris staiga pradėjo manyti, kad jos vyrą pakeitė identiškai atrodantis apsimetėlis apgavikas. Jinai griežtai atsisakė su juo miegoti, užsirakindavo naktį savo miegamajame ir netgi paprašė sūnaus, kad jis jai duotų ginklą. Šis sutrikimas yra gana retas ir dažniausiai pastebimas po smegenų traumus arba sergantiesiems demencija, šizofrenija, epilepsija ir kitais nerimo sutrikimais. 4. vietoje esanti Cotard iliuzija skamba kaip iš kokio The Walking Dead filmo. Šis baisus psichikos sutrikimas dar kitaip vadinamas vaikščiojančio lavono sindromu, kuris verčia kenčiantįjį manyti, kad jie yra vaikščiojantis numirėliai, tikrąja to žodžio prasme, arba kažkokie tai vaiduokliai, kad jų kūnas yra, pūva, arba jie prarado visą kraują ir vidaus organus. Jausmas, kad esi jau miręs, gali sukelti keletą komplikacijų. Pavyzdžiui, kai kurie žmonės nustoja maudytis, rūpintis savimi, o tai gali paskatinti kitus nuo jų atsiriboti, kas gali papildomai sukelti depresiją ir izoliaciją. Kiti nustoja valgyti, nes mano, kad jo kūnui tiesiog to nereikia. Kai kuriais atvejais dėl šios iliuzijos žmonės miršta iš bado. Bandymai nusižudyti taip pat yra dažni turintiems Cotard iliuziją. Kai kurie mano, kad tai yra būdas įrodyti, kad jie jau mirė ir nebegali mirti dar kartą. Treti jaučiasi įstrigę kūne, kuris neatrodo realus ir tikisi, kad jų gyvenimas pagerės arba sustos, jei jie vėl mirs. Šį bauginantį sutrikimą pirmą kartą prašė neurologas Jules Cotard 1880 metais. Ir labiausiai žinoma istorija yra apie vyrą, kuris gyveno Haityje. Jis buvo visiškai įsitikinęs, kad mirė nuo AIDS ir yra pragare. 3. vietoje Diogeno sindromas, kuris paprastai yra vadinamas tiesiog kaupimu ir yra vienas iš labiausiai nesuprastų psichinių sutrikimų. Jis buvo pavadintas graikų filosofo Diogeno iš Sinopės vardu ir paprastai pasižymi didžiuliu noru rinkti iš pažiūros atsitiktinius daiktus, prie kurių žmogus prisiriška emociškai. Ir kyla didelis nerimas ir baimė vien dėl minties išmesti ar atiduoti daiktus kitiems. Nuo kaupimo kenčiantiems žmonėms yra sunku apsispręsti, ką išmesti, o ką pasilikti. Dėl senų netinkamų daiktų rinkimo namai yra jais apkraunami. Kambariai užtvindomi senais baldais, sugedusiais prietaisais, drabužiais, knygomis, laikraščiais ir žurnalais ir taip toliau. Ir žmogus negali valdyti tos netvarkos, kurioje gyvena, nes yra sunku ar neįmanoma išmesti tų daiktų ir jie dažnai tiki, kad tie daiktai pravers ateityje ir yra naudingi. Be kontroliuojamo kaupimo Diogeno sindromą turintys žmonės dažnai pasižymi ekstremaliu savęs aplaidumu, apatija savo ir kitiems, socialinė izoliacija ir nejaučia gėdos dėl savo įpročių. Pavyzdžiui, kai kurie žmonės nustoja maudytis, rūpintis savimi, o tai gali paskatinti kitus nuo jų atsiriboti, kas gali papildomai sukelti depresiją ir izoliaciją. Tai labai dažnai pasitaiko tarp pagyvenusių žmonių, sergančių demencija, turinčių psichinės sveikatos problemų istoriją ir žmonių, kurie tam tikrų savo gyvenimo momentų buvo apleisti arba kai kuriems trūko stabilios namų aplinkos. Per vieną televizijos laidą rodė, kaip ten kažkokie žmonės išvalė vienos moters butą, kuri ten kaupė metų metus ir už sofos rado senai nudvėsusi namų katiną. 2. vietoje yra disociacinis tapatybės sutrikimas. Jis anksčiau buvo žinomas kaip daugialypis asmenybės sutrikimas ir tai yra bauginanti psichinė liga, apie kurią yra sukurtas ne vienas filmas ir televizijos laida. Paprastai mažiau nei 1% žmonių kenčiančių nuo šio sutrikimo dažnai turi 2 ar 3 skirtingas tapatybės, o kartais ir daugiau. Amerikos psichiatrų asociacija aiškina, kad disociacinės tapatybės sutrikimo aukos kenčia nuo atminties, tapatybės, emocijų, suvokimo, elgesio ir savęs jausmo problemų. Kenčiantieji reguliariai keliauja per savo asmenybės ir viena tapatybė gali pasilikti valandas ar netgi metus. Tapatybės gali pasikeisti bet kuriuo metu be jokio įspėjimo.
ir beveik neįmanoma įtikinti, ką nors sergantį šią ligą, kad jie ją turi. Dėl šių priežasčių nuo šio sutrikimo kenčiantis asmenys tiesiog negali gyventi normalaus gyvenimo, todėl jie paprastai gyvena psichiatrijos įstaigose. Disociatyvių sutrikimų priežastys nėra gerai suprantamos. Jos gali būti susijusios su trauminėmis žmogaus patirtimis. Asmuo turintis disociatyvų sutrikimą vaikystėje galbūt patyrė kažkokią tai fizinę, emocinę ar seksualinę prievartą. Kai kurie žmonės atsiskiria nuo realybės po karo, pagrobimo ar net invazinės medicininės procedūros. Atsijungimas nuo realybės yra normalus savigynos mechanizmas, kuris padeda asmeniui išgyventi kažkokį tai trauminę patirtį. Problema atsiranda tada, kai aplinka jau nebėra traumuojanti, bet žmogus vis dar elgiasi ir gyvena taip, tarsi vis dar tai vyksta ir turi sunkumų apdoroti tos įvykius. Nors šis paskutinis sutrikimas tikriausiai ne vienam yra pažįstamas, girdėtas, nes jis yra dažnai juokiamas, minimas, bet tikrai suprantamas tik nedaugeliui. Ir jis nėra toks jau labai retas. Tai yra obsesinis kompulsinis sutrikimas. Tai pasireiškia įvairiais būdais, tačiau dažniausiai jam būdinga didžiulė baimė, nerimas, nekontroliuojamos, pasikartojančios įkyrios mintis ir kompulsyvus, nevaldomas elgesys, kuris yra nuolat kartojamas. Tai vadinama ritualais. Pavyzdžiui, žmogui gali kilti mintis, kad kažkas negero atsitiks jo mylimiems žmonėms, jei jis ten nepakartos kažkokios tai frazės savo mintise 5 ar ten kiek tai kartų. Todėl tokie ritualai daromi norint sustabdyti tuos blogus nutikimus. Dar blogiau, tie, kurie nuo šio sutrikimo kenčia, dažnai visiškai supranta, kad jų baimės yra neracionalios. Bet vien tik šis suvokimas sukelia naują nerimo ciklą. Šis sutrikimas turi daugybę kategorijų, kaip nuolatinis tikrinimas, rankų plovimas, daiktų organizavimas pagal spalvą, formą ir panašiai. Bet yra ir daug baisesnių įkyrių minčių, žiaurių su smurtu susijusių, šventvagiškų, kažkokių tai netinkamų seksualinių minčių, kurios kelia labai didelį stresą ir baimę žmonėms. Obsesinis kompulsinis sutrikimas paveikia maždaug 1% gyventojų ir nors mokslininkai nėra tikrai dėl tikslios priežasties, manoma, kad cheminės medžiagos smegenyse yra vienas atsakingas veiksnys. Taip pat yra manoma, kad stresiniai išgyvenimai, depresija, nerimas, šeimos istorija taip pat prie to prisideda. Obsesinis kompulsinis sutrikimas yra gan plati tema ir apie tai būtų galima labai ilgai kalbėti. Jei kam įdomu, parašykite ir aš sukursiu daugiau video apie tai. Ačiū labai visiems, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad video jums patiko ir buvo įdomu sužinoti kažką naujo. Parašykite komentaruose, apie ką norėtumėte išgirsti kitą kartą. Ačiū visiems, iki greito.